Garbėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį, gruodžio 19 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukime žiosų mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visų dievus jisai valdo, jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė. Ir sausumo padaryta jo rankom. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime knipsti. Klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano. Kaimenė, kurią veda, jis veda. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš ruši prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Balsai didingi pranašų, ateinant Kristų garsina, malonė mus atpirkusi, pradžiugina išgelbėtus. Aušus pašvaistė brėkštantį, linksmybė širdis uždega, balsai nuaidi tikintis, aukštybių garbės kelbintis. Jis pirmas į, kad eidamas, pasaulio bausti nežada, žaizdų ateina gydyti, pražuvusių gelbėti. Kai Kristus antras į, kad eis, prie mūsų durų stodamas, uždės šventiesiems vainikus ir atrakins dangaus vartus. Štai jam žina žadėtoji, šviesa žvaigždė, mus gelbsinti, ryškion vilioja šviesmon, dangaus gyventojų greton. Išvysti, Kristau, trokštame tave kaip Dievą tikrąjį, kad amžinai regėtume, šlovės giesmės gėdotume. Amen. Amen. Viešpats ateis iš Libano, jo žėrėsys bus kaip saulė. Viešpats ateis iš Libano, jo žėrėsys bus kaip saulė. Iš viso širdies šaukiuosi, viešpatė, mane išklausykį, įstadams tavo paklausiu. Šauksiasi tavęs, mane gelbėk. Kad įsakų tavo laikyčiaus. Prieš aušrą keliuosi, maldauju pagalbos, tavo pažado aš viliuosi. Mano akis būdi, su nakties sargyba, kaip masto tavo žodį. Ištikimas juk tavo gerumas, viešpati, išgirsk mano balsą, išlaikyk mane gyvą, nes esi teisingas. Sėlina artin, artin, kurie į mane kesinas, nuo tavo mokymo jie nutolę. Tačiau artėsi tu viešpatį ir tikri įsakymai tavo. Apie tavo įsakus senai aš patyriau, kad juos paskelbė amžiams. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats ateis iš Libano, jo žėrėsys bus kaip saulė. Rasokite dangus iš aukštybių ir debesys išlykite teisųjį. Te prasiveria žemė, tai išdaigina gelbėtoją. Rasokite dangus iš aukštybių ir debesis išlykite teisųjį. Te prasiveržia žemė, tai išdaigina gelbėtoją. Mano protėvių Dieve galestingumo viešpatie, savo žodžiu visą sukūrei. Ir savo išmintimi paskyrė žmogų, kad būtų tavo kūrinių šeimininku. Šventumu ir teisumu valdytų pasaulį. Ir dora širdimi nuosprendį tartu. Suteik man išpinties tavo sosto tarnaitės ir neišmesk manęs iš savo vaikų tarpo. Juk aš tavasis tarnas, sūnus tavo tarnaitės,
silpnas žmogus ir trumpa akis, menkai tai išmanantis apie įstatymus ir teisumą. Iš tikrųjų, jei žmogus net tobulas būtų, be tavo išminties, mirtingieji, jį nieku laikytų. Su tavimi yra išmintis tikroji, žinanti tavo darbus ir buvusi kartu, kai kūrei pasaulį. Jis suvokia, kas tavo akise maloninga ir kas pagal tavo įsakymus teisinga. Iš šventojo dangaus ją atsiūski, siūski ją nuo savo šlovingojo sosto. Kas su manimi jį triūstų ir žinočiau, kas tau miela. Juk jį visą žino ir supranta, vadovaus man išmintingai ir apsaugos mane savo didybę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Rasokite dangus iš aukštybių ir debesis išlygite teisui, prasiveržia žemė, tai išdaigina gelbėtoje. Izraeli, būk pasiruošęs pasitikti viešpatį, nes jis jau ateina. Izraeli, būk pasiruošęs pasitikti viešpatį, nes jis jau ateina. Šlovinkite viešpatį visos tautos, aukštinkite jį visos šalys. Tikrai didis mums viešpatį buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Izraeli, būk pasiruošęs. Kopkime į viešpatės kalną, į Jokūbo Dievo namus, kad jis pamokė kelių, kad mes eitume jo takais, nes iš Ziono teis mokymas virš tavęs. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Tarsi saulė nušvis pasaulio gelbėtojas, tarsi rasa ant šolies jis nužengs į mergelės iščias. Aleliuja. Tarsi saulė nušvis pasaulio gelbėtojas, tarsi rasa ant žolės jis nužengs į mergelės iščias. Aleliuja. Šluoja viešpačiui, Izraelio Dievui, kad apie namuose, kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis, jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mumą ir išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo prastu eisriesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmės leidimo. Dėl šio gailestingumo, kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ir atsidžioje dabar visados ir per amžius amen. Tarsi saulė nušvis pasaulio gelbėtojas, tarsi rasa ant žolės jis nužengs į mergelės iščias. Aleliuja. Mylimieji broliai ir seserys, maldaukime ateinantį Kristų mūsų atpirkėją, išvaduoti visus jį tikinčius iš mirties vergijos ir su nuolankumu sakykime jam. Ateik viešpatie Jėzau. Ateik viešpatie Jėzau. Viešpatie, mes skelbėme tavo ateimą, apvalyk mūsų širdis nuo bet kokios, tu te saugo. Viešpatie Jėzau. Per bažnyčią tu skelbimus savo ateimo džiaugsmą, padėk nuo mergelės motinystė apreiškęs pasaulį spindinčią savo garbę, leisti kūnymo paslapti, tyrų tikėjimų išpažinti ir su mylingo atsidavimu nuolat minėti dvasia. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir te nuveda amžiną gyvenimą. Dėkojam visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.